Sveiki atvykę Turgelio laisvalaikio salę. Čia yra mūsų Šalčininkų rajono savivaldybės kultūros centro struktūrinis padalinys. Šis laisvalaikio salės pastatas yra pačiame gyvenvietės centre ir reprezentuoja kaimo gyventojų traukos objektą. Mes labai džiaugiamės, kad turėjome galimybę teikti vietos projekto paraišką ir įgyvendinti gražias idėjas. Iš tikrųjų, Turgelio bendruomenė turėjo tokią problemą aktualią, kadangi buvo nepilnai išvystyta kaimo viešoji infrastruktūra ir akivaizdus buvo neatitikimas laisvalaikio salės pastato bendruomenės poreikiams. Todėl Šalčininkų rajono savivaldybė priėmė sprendimą įgyvendinti projektą Turgelio laisvalaikio salės pastato pritaikymas bendruomenės poreikiams. Projekto tikslas buvo sukurti palankę aplinką Turgelio bendruomenės socialiniai kultūriniai veiklai plėtuoti, suremontuojant laisvalaikio salę. Projektas yra įgyvendintas pagal vietos plėtros strategijos priemonė bendruomeninių iniciatyvų skatinimas, veiklos sritį, bendruomenių veiklai svarbių viešųjų erdvių įrengimas. Gauto finansavimo dėka iš Europos žemės ūkio fondo kaimo plėtrai lėšų ir iš Lietuvos valstybės biudžeto lėšų, taip pat gauto finansavimo papildomo dėka iš mūsų savivaldybės biudžeto, mes sėkmingai įgyvendinome šitą projektą. Šito projekto dėka mes džiaugiamės, kad dabar turime galimybę turėti aukštesnio lygio renginius, taip užtikrinant Turgelių kaimo bendruomenės socialinės kultūrinės veiklos vystymosi tolygumą bei aktyvaus bendruomenės dalyvavimo kultūrinėje ir socialinėje veikloje. Konstruktyvių Šalčininkų rajono savivaldybės darbų rezultatas šiuolaikiškai įrengta ir bendruomenės poreikiams atitinkanti kultūros įstaiga, kuri gali pasiūlyti Turgelių kaimo bendruomeniai komfortiškas sąlygas socialiniams, kultūriniams poreikiams tenkinti.